Essa moça de droga, tchê. Tchê moça de bosnita. Droga, mon, nesmecnica. Eu tirei que você tem na pessoa, bagxê. Praleste que a virta de um copo, tchê na pete. Tu tchê tu svarnas. Sukela, que conastor lhes do tchê. Tchê ir. Mūsų Džekmenų muziejus. Esam pasivakščioti, kas čia yra. Randamės Mosėdžio parke. Akmenų muziejų. Einam pasivakščioti, draugučiai. Tikai gražiai. Parka. Reikia išnaudoti toj gražiai orą. Ors pasitais, viesa primbiškai. Einam, gal ir draugi iš mėgos atvažiuos. Keliaujam, dabar nieks dar nežydų. Oi, matau tik vien magnolijų, kur žydų. Čia rūdien labo ruožio žydėjai. Vasaras pabaigo. Žuvusiais su nepriklausomybė. Bet koks apmurzėjais. Čia partizano užkasti ir užkasimo vieta. Gal palaidojam. Ar ant šiaip užkas nepalaidai. Va, kiek anu čia daug buvo. Studentas. Neturėjo. Skersis. Neturėjo pravardys. Čia partizanų ir vardą pavardus. Lietuvos. Ane, turėjai pravardus taip šiandien. Čia vis tiek partizanų. Čia kažkas padarys gražiai. Čia, kai buvom jaudį, ateidavom į tų parkėlį parūkyti prieš šokis. Čia vykdau šokį mūsų dė. Fenoskandijos riduliai. Ok, kas tie tokiai riduliai. Pažiūrėti. Ai, tu akmenu čia ir pridėta. Gražia, vasara ypač čia gražia. Gėlių daug, čia vyks festivalė. Nu, jaunimo čia ir geriau nerektam per kelią reikas. Ir į pasimatymą eitį. Labai faina. Einam pručia. Čia tu tiltų tiltėlių.
kiek tų tiltukų. Gražiai, čia irgi padaryta su ropiniu paramu čia. Mosėdis mažoji kultūros akmenų sostinė. Nu, kad akmenų, tai tikrai. O pūkstin padaryt stu, aš nesmačiu viršų. Viršų nes buvus netgi. Kas čia įdomus, sauris kažkoks laikrodis. Einam ant to didžiojį tiltą. Ai, pasėdės, pailsės truputėlį. Čia tam įtomas labai gerai. Kuri pusmedis nupjūvė, čia? Gal per didelį buvo, ne? Nebuvės, iš pjaus medis, ne, kapisiu. Nu, čia parks, jis tiek turi prižiūrėti, ne, tas medis. Magnoliai, bet vien pat. Čia irgi magnolija, aš čia galvojau, kad čia vyšnė kokia. Jūs mačiau to, o čia galvojau nemačiau. Didelė. Nu gal rytas salantas turgo nusipirksiu magnolijai, man atrodo. Kaip tau atrodo, re? Nu, kūdė nevažiuoti. Ko aš turiu veikti? Kas per gruožis yra, nu. Aš neturiu ko veikti. Negal. Kur išsiskleidžiu prabandyti. Nu, fotkinuoti. Nu, gražia visur, tiek gražia. Tu Lietuvų. Negaliu atsidžiaugti. Mosėdė gražiau negu skaudė. Bet neklapamės. Tu dėkad labai gražiai, jau nam nekvėpyti nebėra. Mosėdė ir gražiau netgi. Reikiau rūžo, čia žinai. Nu, vakar nuvažiuosiu į Salantų parką. Padaryk vyro valgyti, važiuosiu. Iš marmalik vyro puikiai košia. Bet... Ai, bus lietus jau bus, ne? Vakar lys. Nu, graži. Būtina rytą nusipirks. Būtina nusipirks rytą. Ko? Dvi magnolijas. Kiek kainuo magnolijas? 30 papuotis.